Sveiki, su jumis sveikinasi pramogų testuotojų ir laisvalaikio ekspertų komanda Šeimos gida! Šiandien mes išmoksime ir jūs išmokysime pasigaminti kai ką labai gardaus studijoje jaunasis kulinaras, kuri veikia Lietuvos vaikų ir jaunimo centre. Būtent čia po vienu stogu telpa šimtai veiklų įvairiausiams skoniams, todėl kiekvienas gali išsirinkti sau tinkamiausią. Eime! Sveiki! Kur mes atvykome? Jūs atvykote į Lietuvos vaikų ir jaunimo centrą, į Skanią studiją Jaunasis kulinaras. Ir ką mes čia galime padaryti? Ir mes šiandien, kaip sakant, pasitinkam ir išlydim rudenį ir mes gaminsim cukinijų keksą su rozmarinais, su citrinomis. Ir, kaip sakau, tas slaptas ingredientas cukinija, kurios niekur nesijaus ir niekas nesuprasim, kaip ten dėtų. Nes iš tiesų, vaikai, kai išgirsta cukiniją, tai dabar svarbiausias klausimas, ar bus saldu? Bus. Saikingai. Ir sveika, ir saldu. Taip, ir sveika, ir saldu. Taigi, pirmiausia, mes pradedam nuo prijuošių. Ir kaip sakome su vaikais, kad prijuostės saugo mus nuo maisto ir maistą nuo mūsų. Tai reiškia, kad nuo mūsų neprikristų įvairiausių pukų ir visokiausių plaukų į maistą. Ir kad mes neapsitaškytume maistu ir mamoms reiktų mažiau skalbti jūsų gražias sukneles. Taip. Viskas ateina per praktiką, per darbą. Čia turbūt ir su indų plovimu tas pats. Manęs viena kolegė klausė, sako, na, vyresnė amžiaus dukra, na, duok patarimą, kaip atšvariai išplautų indus. Na, sakau, nu, tokie būdai labai sudėtingi iš tikrųjų, nuperkam indų ploviklio. Leidžiam prie kriauklės ir tegu plauna. Tai ką, pradedam nuo prijuosčių ir tada iš karto bėgam plauti rankų. Gerai, yra mėlynos, baltos, žiūrėkit. Tiesiog, jeigu sunku yra ryštis nugaro, tai visada vaikų prijuostę, sakau, darykit su ilgesniais truputėlį. Jo, ir surišam tada priekyje, va šitaip. Na, jau visų rankos švarios. Kvepiančiom rankytėm galim imtis darbų. Bet visi turėsit darbo iš tikro, nes tai yra toks šeimyninis receptas, kaip sudorot cukinijų derlių, vadinasi. Tai čia gali pakartoti visi namuose su mamom ir vaikais. Tikrai, netgi šiandien vakare, nes tikrai manau, kad koridoriu išrikiuotos cukinijos galima kokį ir moliuką, man atrodo, gabaliuką panaudoti. Tikrai viskas tinkama. Tai dabar mamos mes paprašysim cukiniją. Mums reikia kokių 400 gramų. O tai yra? O tai yra, bandysim, žinokit, visada tarkuojam ir truputėlį sveriamės žiūrim. Yra svarstyklės. Wow, tokia, gerulė. Bebinti lietuviškai iš kaimo. Tikrai iš kaimo. Tai mamai duosim dubenėlį, didelį peilį, lentutę. Taip, toliau, taip. Galiu tau duot darbą, nuplaut gerai citriną. Jos odelę naudosim. Jos sukempite, jos odelę naudosim ir įspausim sultis. Tai dabar tu atsakinga. Taip, taip, tuoj. Dabar duosiu mažai dar gerai pirmiausia. Todėl, kad tau sudėtingiausias darbas. Čia yra rozmarinas, čia užaugintas, tai po mamos. Čia yra vaikų užaugintas, kulinarų užaugintas rozmarinas. Jisai kvepia tokiu truputėlį mišku. Kvepia mišku? Gerai, tai mums reikės, kad tu nurinktum nuo šakelių šitus lapelius. Šakelių mums nereikės, jos yra sukietėjusios jau, o tau reikia nurinkti va šitus lapelius. Gerai? Tinka? Toks darbas. Dabar taip, o tau atsakingas darbas pasverti tiksliai miltus. Gerai, gali tą patį dubenėlį, mama tegu pripjausto, tai mamai dar reikės daugiau, galit pasidėti dar šalia, dabar miltus sversi. Padarom nulį, žinai, super. Taip, šaukštą dar vieną pagriepsim ir nusausink šitą citriną, gerai? Taip, tau dabar reikia pasverti 400 gramų miltų. Taip, kaip sekasi nurinkinėti lapukus? Gerai. Turbūt irgi tie darbai priklauso nuo amžiaus ir nuo to, kiek vaikas nori tą daryti. Nes kažkokį konkrečiai pasakyti, kad vienam galima tą, kitam ne, turbūt neįmanoma to išskirstyti kažkaip tai. Tai vat, jeigu jisai nori ir matot, kad jis jau gali pats pjaustyti, na tai užmetant akį truputėlį ir leidžiam jam pjaustyti. Ta visa balta dalis yra karti, mums jos nereiks, mums reikia tik tai geltonos jos dalies. Taip. Tik tai vieną kartą, žiūrėk.
Pabraukiam, pasukam. Pabraukiam, pasukam. Pabraukiam, pasukam. Va čia antrą kartą per šitą vietą nebebraukiam. Gerai? Super. Viskas, 400 gramų? Va. Puikiai, 400, gerai. Labai gerai, dabar duodam mamai sverti. Gerai. Taip, kiek mama dabar čia pripjaustė? Irgi reikia apie 400. 400. Wow, mama matematikė. Taip, dabar tau reikia į miltus įdėti kepimo miltelių. Puikiai, puikiai, tik dar čia kur yra geltona, dar tarpuo. Tai mums reikia 2 šaukštelių nubrauktų kepimo miltelių. Puikiai. Mhm. Ir antrą, tokį patį. Gerai, dabar kitą tau darbą irgi duosim, dabar laukiam kepimo miltelius ir miltus atidėję į šalį ir laukiam, kada bus rozmarinas, tada jį reikės labai smulkiai supjaustyti. Tuomet duosim paruošti kepimo skardas. Labai gerai, dabar pjauk per pusę, mums šitų žievelių jau užteks. Laikom už citrinos. Nebijom, jeigu šiek tiek ir išsipjaunam, ar pirštą nusitarkuojam. Būna ne taip dažnai, nes vėlgi labai daug dėmesio kreipiam į saugius dalykus, saugų gaminimą. Bet išsipjovus pirštą tikrai neatsitinka jokia tragedija. Mes pasveikinam vienas kitą su išsipjautu pirštu, užklijuojam spalvotą gražų pleistriuką. Jeigu reikia, čia yra sesutė, pas kurią galim visi nueiti ir palydėti. Taip. Labai gerai. Ir antrą dar. Taip, dabar mamos paprašysim trupučiuką nusunkti kriauklėje, jeigu ten yra to skysčio. Nėra. Nelašo, puikiai. Taip, rozmarinas. Kvepia rozmarinas, puikiai kvepia rozmarinas. Dabar, taip, gal mama ar kas nors iš vyresnių, jas reikia sukapoti labai labai smulkiai. Aš noriu. Tu nori, gerai. Tie lapeliai turėtų būti labai smulkus. Ne, tada gal mama. O tu pradžią padaryk, mamai bus lengviau tada, gerai? Va taip, va. Puikiai. Tau reikia 2 kiaušinius nuplauti. Taip, nuplauti. O kodėl plaunam kiaušinius? Taip, ten būna įvairiausių gerų dalykų, ant kiaušinio lūkšto, tai geriau. Dabar jau mama. Gerai. Suka. Taip, būtinai. Gerai, dabar dar duosim įberti druskos į miltus. Žiupsnelį, kaip aš sakau. Gana. Citrino žievelį į miltus ir kartu maišyk. Dabar tuos 2 kiaušinius, kurie pasislėpia, įmušti į dubenėlį. Mes čia darome svietą į didelį, va šitą, bus lengviau. Aha. O čia galėsi lūkštus sumesti. Jau darbuot. Jau, puikiai. Čia taip. Taip, mušk tenai kiaušinius. Ir tau yra šluotelė, juos išplakti. Ar gali atsukti šitą? Gali? Atsisuko? Labai gerai. Labai gerai. Taip, dabar žiūrėk, su sesė pabandyk įpilti aliejaus 180 ml. Čia dedame šiukšles. Tuoj. Dar mes cukrų sversimės. Taip. Olivija, gali atnešti svarstyklės? Tenai, kur tarka ant jų uždėta. Paplak. Po tarka, va ten, va svarstyklės gali paduoti. Ne, ir druską gali atnešti, bet ir svarstyklės, gerai? Ta, po apačią. Gali parodyti sesiai svarstyklės, kur yra? Va šitą. Atneš svarstyklės ir mes pasversim cukrų. Kur jau? Tuoj laikyk, tuoj visko reikės. Ačiū tau labai. Kur dėti? Dar paplak. Plak, labai gerai. Tas, nes reikia daug, ne tik meninių gabumų, bet ir tiesiog ištvermės, ir kantrybės, ir tiesiog net fizinių gebėjimų kitą kartą kažką. Tai. Turiu vieną grupę, kur yra vien berniukai. Taip gavosi iš tikrųjų, bet dabar kažkaip jau šiemet lygybė pasidarė, bet anksčiau visada koks 80% būdavo berniukai. Ne dėl to, kad jie geriau gamina, tiesiog ir dar labai įdomus momentas, kad kai kalbamės apie profesijas, kad kažkas norėtų tapti profesionaliu kulinaru. Tai labai retas atvejis iš tikrųjų. Vaikai labiau nori būti savarankiški, labai nori nustebinti mamą, tėtį, mokytoją ar draugę, padėti slaptą sausainį kažkur tai gražiai mergaitei,
bet nesėja to su savo ateitim, taip pat tiesiogiai su profesinė ateitim. Suberkit rozmariną į miltus ir labai labai gerai išmaišykit. Oi, jau labai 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 daug, dabar truputėlį nuimk, nes jau bus labai saldu. Man atrodo, buvo toks tikslas. Ups, netyčia. Gerai, nuiminėjau. Vaikai gaminti turbūt pradeda jau smėlio dėžėje, kai stato smėlio vilis, kepa viragus ir turbūt ne viena mama ir ne vienas tėtis gėrė arbatėlę ar valgė kažkokį tai lapų pripjaustytų kažkokį piragą, tai gamina jau nuo mažų dienų, net ir be mamų, tik jom paskui reikia sudalyvauti valgymo procese. Ne, Olivija, ar sunku? Ne. Tau patinka šitas darbas? Dar dėk trupučiuką, ha? Dar reikės? Dabar galvoju, gal reiks ir visą sudėti. Na, šia mūsų cukinija buvo tokia jau rudeninė gerokai. Su minkštėmis. Olivija, saldi tešna? Taip. Geras pyragas. Taip, taip, taip. Truputėlį duokit ir pasidalinkit ir tikrai. Super. Ačiū labai. Viskas, uždarom. Ir kepam dabar šitus gal apie 30 minučių mažesni, bet jeigu didesnis keksas, nes tokių mažyčių gal mažiau kas kepa, tai kepam apie 40-50 minučių ir tikrinam medinių pagaliukų, kaip visada. Visą laiką. Dabar pati rimčiausia dalis vaikai. Ką darysim? Tvarkysimės. Nori tvarkytis? Reikia viską suplauti, padėti vietas, taip? Mamos visos to prašo, padėkit vaikai į vietas, ką paėmėt. Ir stebim laikrodį. Ir visą laiką žiūrėkime. Taip, stebim laikrodį, kada mums reikės traukti. Nustepsit, bet tai yra keptas bulvės. Sargiai karšta. Na, bandyk. Storiausioj vietoj. Gerai, kartais šiek tiek cukinė gali prilipti, bet trupiniai tokie sausi. Gerai, titrinam. Vau, puikiai. Aš manau, kad aš jau išimsiu šitų. Gerai. Karštų traukimą reikia patikėti. Taip, aš manau, kad čia būtų saugiausia. Barstysim, bet mes jį truputį išimsim pirmiausia, gerai? Išimti, parodo, kaip žiūrėkit, kaip išimti, va. Taip paprastai. Apverčiam, o kadangi buvo užduotis labai atsakinga, gerai ištepti sviestų skardą kepimo. Gerai ištepta, sužinosim, dabar egzamino rezultatas. Wow! Taip, o mes dabar ką darysim? Mes jį perkelsim, tiesiog dar kartą padarysim abraką kadabrą. Ir jisai bus mūsų čia. Ką, nori antrą pabandyti pati? Bet dabar atsargiai, čia karšta. Gerai, uždedi rankšluostuką. Ir 1, 2, 3. Puikiai. Ištraukiam rankšluostuką, ištrauk. Su rankšluostuku nuimk kepimo skardą. Wow! Labai gerai. Taip, galit pabarstyti pabarstuką. Ar tu, ar šitų, kurie jums... Papūstė. Skanu? Ir kaip ten tos cukinijos? Nesijaučia. Nesijaučia, paslėpta. Na kaip? Neskanu, supratau. O kas nes... Per mažai cukraus, tai galima cukraus pudrą pataisyti reikalą. Tavo kampukas buvo be cukraus. Va.
Jo, o cukraus pudros kaip dedam, tai visada biškutį mažiau įdedam, negu iš tikrųjų cukraus dėtumėm į patį kepinį. Dabar pagerėjo skonis. Na, taip. Tai milžiniškas jums ačiū. Smagu buvo. Buvo beprotiškai smagu ir aš tikiu, kad ne tik mes dar daug šitų keksų išsikepsim namuose, bet ir žiūrovai. Tikiu, kad jūs bandys. O šį kartą atsisveikiname iki kitų šeimos gidas nuotykių. Ate! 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 Ate!